Aš Dalia Belickaitė. Aš Paulius Jankūnas. Ir šiandien mes žaisim minusą. Vaskyči. Moki? Tadam. Su vaikais, tai jo, šulinys, popierius, žiklės. Gerai. Gerai, tai valybos. Vaskyči. Vaskyči. Aš tai pradu. Iš arčiau. Ava. Tada. Ne. Valybos. Ne. Gerai. Vienas nulis. Skrūdo. Ai, tai... Visą laiką mėtau. Ne. Neaišku, ar pas tave čia kaip ir... A! Kaip žaidimas nutrūksta. O dar nori žaisti, ar jau nenori? Dar žaidžiam. Oi. Aik tu savo. Nu va, pagaliau. Apšilai jau žiūrėjau. Kiek, 4-0 dabar kiek yra? Koks 4-0? 2-0. Nu va, viskas prasidė. Kablys. Manau, čia šansų neturėsiu iš kokios kitos pozicijos mesti. Nu, vienam iš čia tada įmetam. Ir baigiam, taip, mane. Nesąmonė, nu. Bet iš tikrųjų, tai mano... Laisvos dienos labai mano gerai. Mano vidutiniai stiprioji vieta, bet šiandien... Kaip nuo kito kampo. Prašau. Jeigu tu ateis, Antanas bus lengviau. Nu, pasinėjai tai iš toli, gerai? Ovo. Ne. Ai, nesvarbu. Kaip taip įmanoma? Nu va. Važiuojam, viskas. Jeigu ne vieno neturėsiu, tai tada tikrai Dominikai nekelisim šito. Ai. Nėra. Ne, dar ne vartinė. Ai, už linijos, ne? Nu gerai. Ačiū. Ne. Nu, turbūt. Viskas. Sveikina. Su pralaimėjimu, kok trečiu. Antra ačiū. Yra. Oi. Yes. Yes. Be reikalo. Ja. Kai 4-1 yra, ne? Vieną dar turiu. Oi, išsprūdo. Eik tu. Turim taip. Visi, kad žiūrėsiu, vakar iš 50 vidutinių pataikiau 8. Kas matė? Draugas. Nu, tai čia yra čia vienas toks garsus krepšininkas irgi yra. Kalnietis, kur irgi įmetęs labai daug. O matė brolis. Čia. Matė brolis. Jo. Tai kaip ir, manau, kaip ir nesiskaito. Neįtikėtina yra. Yes. 2, ane? 2. Nu, man dabar nereikia pramesti. Jis įsidrasina, ne? Nu, manau, ne bet kam drebėtų. Yes. O dabar paimsi ramį veidą ir aplošį. Nu, iš čia tada pabandom. Dar vieną šansą. Duosiu. Iš čia tau krenta. Iš čia krenta. Ne, man reikia paspaus ranką, tada pataikau. Nėra. Viskas. Bet 3-5 neblogai. Ne, nu priešinais iš visų jėgų. Ačiū. Ačiū. Pamokas. Taip, man labai didelė patirtis. Čia buvo, jau galėsiu kada ateit žaisti ir jau pataikysiu, gal labiau, ne? Taip. Neblogai buvo. Taip. Ne taip blogai. Ne, visai gerai. Kaip mačiau anksčiau, tai dabar patobulėjus tikrai. Super, tai ką lauksiu dabar kitos kovos, kad pagaliau laimėt. Manau, kad laimėsi, nes priešininkas bus vidutinio lygio. Ačiū, gerai. Gerai.